Sveiki, štai ir birželis, su gražiais, naudingais, spalvingais ir visiems reikalingais pasiūlymais. Aš džiaugiuosi matydama tokį gražų ir spalvingą pasiūlymų stalą ir aš tikiu, kad pirmiausia, jums įdomiausia sužinoti, kągi gauna mūsų vakarėlių organizatorės, darydamos vakarėlius birželį pas save namuose. Tikiu, vakarėlių birželį bus labai, labai, labai daug, nes vakarėlių šeimininkės gauna mėlyną Allegro dėlę. Kągi su juo veikti? Galite paprasčiausiai į dugną įpilti verdančio vandens, indas va taip įsirdo į dvi dalis, jūs čia galite pripilti verdančio vandens, viršuje įdėti, pavyzdžiui, baltą ir juodą šokoladą, ir prie jo dar yra smeigtukai, su smeigtukų pagalbos galite, pavyzdžiui, smeigti šilauogę, ar braškę, ar banano gabaliuką, nardinti į šokoladą ir taip mėgautis kaip ir šokolado fondiu. Arba galima dekoruoti savo sausinius, tai yra gamybos metu jūs galite įsilydyti kelių rūšių šokoladą ir tokiu būdu naudoti dekoruoti ar keksiukam, ar kažkokiem tai sausainiam puošti, ar kažkam tai kitam. Betgi nebūtinai tai tam jį naudoti šokolado lydimui. Čia galite, pavyzdžiui, pridėti ledukų ir viršuje padėti užtepukus tuo būdu. Karštą vasaros, oi, pabėgo smeigtukas, karštą vasaros dieną jūsų užtepukai daug ilgiau išliks gražus ir skanus serviruojami ant jūsų stalo. Tadargi ne vien tik tai, jūs galite šitą indą išardyti į dvi dalis ir jį naudoti kaip du indus. Čia kaip talpa, pavyzdžiui, sudėti kokiai keturi mišrainiai, o čia galite sudėti kelių rūšių alyvogės ir tokiu būdu serviruoti į stalą. Puikus gaminys, kurį namuose galite netgi turėti ne vieną ir prie jo dargi yra keturi smeigtukai, kuriuos puikiausiai galėsite ar sūriu, ar kokiom dešrytėm netgi naudoti, jeigu jums reikia prie stalo pasmeigti. Taigi, Allegro dėlį dovanų vakarėlių organizatoriam, jeigu vakarėlis pasiekia bent jau 100 eurų. Bet tikrai Lietuvos vakarėliai yra žymiai didesni, jie siekia ir 200, ir 300 eurų, ir netgi didesni. Ir jeigu vakarėlis pasiekia 300 eurų, tada vakarėlių organizatorė prie Allegro dėlį, ne 300, 200 eurų, tada vakarėlių organizatorė prie Allegro dėlį dar gauna 3,5 Allegro dubenį, pavyzdžiui, jį pridės braškių, šilaugiu, čia išlydė šokoladą ir tokiu būdu pateiks į stalą. Bet jeigu vakarėlis siekia dar daugiau, tai yra 300 eurų, tokių vakarėlių Lietuvoje yra labai, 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 labai daug, tada vakarėlio organizatorė dar gauna 5 litrų Allegro ir 1,5 litrų Allegro dovanų. Tai, kas mano rankose gali atkeliauti birželio mėnesį pas jūsų namus, vien tik už tai, kad jūs pasikviesite keletą draugų, pasikviesite tupervarę demonstruotoją, surengsite smagų vakarėlį su birželio pasiūlymais ar kitais pasiūlymais, kuriuos mes turime kataloge. Nagi, žiūrim ant mūsų stalo, mes turime dargi daug visokių dalykų, tiek Allegro serijos, tiek ne Allegro. Taigi, paeiliui papasakosiu, kągi galima bus įsigyti birželio mėnesį. Jeigu tai jau gali gauti mūsų vakarėlio organizatorės, tai norėtųsi labiau papildyti Allegro seriją ir turėti ją visiškai visą. Ir galima įsigyti keturkampį Allegro dubenį, kuris puikiai tiks ir salotams serviruoti, ir įvairiausiam vėrinukam, ir vaisiam. Ir dangčiai jau yra pakankamai sandarus, kad jūs uždengę galėtumėt puikiausiai savo transportuoti. Gal jūs užsiraugėte kokį indą šašlykų, čia pasidarėt salotų ir keliaujate kažkur geriausiai savo gamtoje praleisti laiką. Ir toks dalykas kaip druska ir pipirai, kitą kartą nežinai, kiek dėti, ar daugiau, ar mažiau, arba vieni mėgsta sūriau, kiti mėgsta daugiau pipirų. Taigi visada gerai stalą serviruoti druskinę ir pipirytę su pipirų mišiniu ir stambia druska, kad kiekvienas galėtų pasimalti, kiek nori. Bet ne vien tik tai serviruoti į stalą gamybos metu, aš visada naudoju šviežiai maltus prieskonius. Malu pipirus, malu kumina, malu cinamoną, malu kmynus, malu gvazdikėlius, malu druską, malu įvairiausius prieskonių mišinius. Taigi netgi česnakų granulės ir visus kitus dalykus, nes permalti prieskoniai tampa dar viskanesni. Viskas labai paprasta, atidengiam dangtelį. Čia turime tokį suktuką, kurio pagalbą galime reguliuoti, ar stambiau norim malti pipirus, ar smulkiau norim malti pipirus. Malimo dalis yra keramikinė ir ilga, todėl kelis kart pasukus mes kokybiškai sumalam savo. Pum, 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 pum. Ir aš jau turiu, va, pamaltų savo puikiausiai pipirų. Taigi, aš galiu reguliuoti stambiai, pavyzdžiui, jeigu aš noriu kur nors į mėsą dėti pipirus, arba galiu prisukti labiau, jeigu noriu užsimalti ant salotų. Labai gražu serviruojant į stalą pateikti druskinę pipirinę, kad kiekvienas galėtų pasimalti, kiek nori, ir labai patogu tokius turėję, turint, gaminant namuose.
Jeigu turim druskinę pipirinę, ai tiesa, kodėl jie du, todėl kad galima įsigyti arba vieną, arba du gerokai sutaupant, arba keturis, arba šešis, arba aštuonis ir turėti įvairiausius prieskonius supiltus į prieskonių malūnėlius ir juos visada šviežiai pasimalti. Jeigu mes turim prieskonių malūnėlius, norėtųsi turėti kažką tokio, į ką mes galėtumėm įspilti tai, kas skysta. Tai gal soja, arba balzaminis actas, ar aliejus, ar netgi pienas, ar kažkoks salotų užpilas. Ir šitos mūsų aliejinės, jos išmintingos, jeigu aš paverčiu, jinai atsidaro pati. Op, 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 op. Ir tokiu būdu mes įsipilame tiesiai salotas. Labai gražu, labai patogu ir labai reikalinga. Nagi, turime dubenis, turime prieskoninės, turime aliejinės, turime dėlį. Ir dar mums reikia kažko tokio, ką mes galėtume pasirbruoti. Smulkesnius dalykus, arba to, ko mes mažiau turim. Gal tai bus visokie užtepukai. Gal tai bus įvairiausi saldumynai, ar kokie guminukai, ar saldainiukai. Gal tai bus alyvuogės agurkėliai, pjaustyta dešrytė, pjaustyta sūris. Jūs galite serviruoti štai šitoje dalyje ir tą dalį uždengti, jeigu jūs norite vežtis. Arba galite į stalą serviruoti abiejose dalyse įvairiausius savo užkandžius. Ir tokiu būdu jūs turėsite netgi 8 vietas, į kurias galėsite sudėti. Taigi štai tokia mūsų Allegro serija. Bet tupervarė nebūtų tupervarė, jeigu papildomai prie Allegro, tų pačių spalvų nesukurtų mūsų mėgstamų indų. Čia yra tupervarė Servofix. Apie jį aš galėčiau pasakoti 1,5 valandos, o gal ir netgi daugiau. Daugelis iš jūsų turit naudoti ir džiaugiate šitų indų. Tai yra indas, galima sakyti, 101 paskirties. Jūs galite naudoti vien tik talpą, įvairiausiam išrainiam ar kažkam tai kitam susidėti. Jūs galite įdėti kiaurą indį ir, pavyzdžiui, kepant kotletus, kepant kokius nors varškėtukus nupilti, ar virtinukus nupilti, ar susidėti blinelius, kasgi vyksta, vandens perteklius nubėga vandens arba riebalų perteklius nubėga štai čia į dugną. Ir visas man mėgstamiausia dalis šito indo yra, kad garai kondensuojasi ant dangčio, įprasta, ir įprastame inde viskas laša atgal ant maisto. Šitas dangtis yra išgaubtas, todėl visas susikondensavęs vanduo bėga atgal iš tai čia. Taigi aš atidengiu, mano vanduo visas nuteka ir čia turiu puikiausiai savo mane belaukiantį šiltą maistą, nes kadangi indas turi 2 basinėlės, maistas išlieka daug ilgiau šiltas negu elementariame dubenyje. Bet pagrinde šitą indą naudoja įvairiausiai gamybai verdančio vandens pagalba. Pavyzdžiui, atsikėliau iš ryte, supyliau grikius, sumečiau dešrelės, užpyliau vandenį, tik tai grikius semtų per gerus 2 pirštus, uždengiau dangtį, padėjau 15 minučių ir einu savo laimingą praustis. Už 15 minučių man bereikia atidengti dangtį, išimti šitą dalį, išpilti šitą vandenį. Čia yra visas vanduo, kuris nuplovė grikius ir ne tik tai, kad nuplovė, bet nuo grikių dargi visi nešvarumai nusėdo į dugną. Mūsų grikiai bus tobulai skanus ir puikiausiai išvirė. Aš išpilsiu tą vandenį, turėsiu atgal grikius, uždengsiu dangtį, paliksiu dar kokiai minutei, kad visa drėgmė iš grikių, jeigu kokia liko išeitų mane dugną ir turėsiu puikiausiai išvirtus grikius. Bet tai tik vienas dalykas, ką jūs galite daryti štai čia. Taip jūs galite ir balančiruoti daržovės, ir virti kompotus, ir gaminti varškę, ir virti kiaušinius, kiaušiniai gaunasi tobuliai, jūs sudėlėt kiaušinius, užpilat verdančių vandenių ir per 15 minučių turit kietai išvirtus kiaušinius. Jūs niekada kiaušinio negausite skisto, nes pirmai išverda čia trinys paskui baltymas ir kiaušinis bus puikus, sultingas ir sultingas gal netinkamas pavadinimas kiaušiniui, bet toks iš tikrųjų labai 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 skanus kiaušinis. Taip pat galite gaminti sūrio viniotinį, čia elementariausiai išsilydę sūrį. Ir dargi žuvį gaminti, tai dar 101 dalykas, ką galite gaminti jame. Tai va tam ir organizuokit tupervarę vakarėlius, kad ateitų tupervarė demonstruotoje ir jums apie jį papasakotų ir parodytų visus šito indo privalumus. Ir kartu jūs galėsite serviruoti su gražiaja Allegro serija. Dargi mes turime žaismingesnių, galima sakyti, dubenų, mes turime indelį su užsidarančiu lengvai va, centrą paspaudę beriekiančių dangteliu, su gražiais Afrikos piešiniais. Jis taip pat yra mėlynos spalvos puikiai tik serviruoti, kartu su visa Allegro serija, taigi šitas taip pat gali papildyti jūsų kolekciją. Bet čia prie manęs yra kažkas labai gražaus ir tai jūs galite rasti brošiūros pačiam viduriuke,
kad suprasti, kaip įsigyti galite ir kokius rinkinius galite susikomplektuoti. Tai yra kubiks apvalieji indeliai. Didieji ir mažieji. Didieji, va štai čia mano rankose, yra 3,3 litro, 2,1 litro ir 950 ml. Juos galima kiekvieną įsigyti atskirai, pavyzdžiui, 3 litrinį naudosiu, gal šašlykam užraukti, ar agurkėliam. Šitam gal susidėsite kokį rūpinį, ar kokį nors susidėsite mišrainį, ar tuos pačius šašlykus, ar kažką tai, ir mažėlesnis. Arba galima įsigyti visą rinkinį ir tada papildomai dar vieną 3,3 litro gauti dovanų. O jeigu jūs norėsite į stalą pateikti vyną ar šampaną, čia galite pilti vandens, įdėti ledukų, punkt, įstatyti savo vyną ar šampaną ir kartu su visa gražia mėlyna Allegro serija serviruoti. Arba gal jūs vykstate į gamtą, čia užsirauksite 3 litrų šašlykų ir puikiausiai keliausite. Ir turime mažesnių indelių rinkinį, aš tik neturiu štai va šito va žydrojo indelio, jūs galite juos rasti va štai čia va katalo brošiūrėlės puslapį, mes matome 200 ml, 530 ml ir 1,1 litro, 530 kaip tik aš ir neturiu. Taigi 200 ml galima įsigyti vieną arba galima įsigyti 3 gerokai sutaupant. 530 ml galite įsigyti vieną arba įsigyti 2 gerokai sutaupant. Arba galite įsigyti visą rinkinį, tai yra įsigyti 3 paštus 1,1 ir 200 ml ir 530 ml gauti dovanų. Tai iš tikrųjų sutaupate pakankamai daug ir turite šaunų rinkinį. Taigi kubiks apvalieji, kurie idealiai tinka prie mūsų Allegro serijos. Kągi mes dar turim ant šito stalo, turim taip pat kubiksų, bet šiek tiek kitokių. Daug kas mėgsta, tai yra keturkampių. Daug kas mėgsta šaldytuve galbūt neapvaliusintus, nors smagu turėti ir apvaliušti labai kompaktiški, o mėgsta pailgus. Mes turime du žalius kubiksus, kuriuos galima sudėti va šitus va, šviesiuosius, pavyzdžiui, vieną ant kito ir išgauti tą patį aukštį, galima dėti taip vieną ant kito, galima sudėti du kataloginius ir turėti puikiausiai tą pačią erdvę užpildyti. Ir štai šitie kubiksai yra 3,1 tamsusis ir 1,4 šviesusis. Pavyzdžiui, gal jūs kokią žuvį marinuosite, ar laikysite netgi daržovės, ar kepsnius, ar šonkauliukus, ar kažką tai kitą, tobuliausiai tai galėsite padaryti kubiksuose. Taigi, paserviravom, laikom šaldytuve, bet mes namuose turime lietuvių labai mėgstamą daržovę. Kokia, puikiai žinote, ogi bulvę. Ir bulvę mes turime naujų spalvų, naują spalvą dangčio, tai yra tokia, net nežinau kaip pavadinti, vandens gal spalva. Tai yra tobulas indas laikyti bulvėm, apie jį jau girdėjo ne vieną kartą, nes turėjome jį ne kartą pasiūlymuose, jisai labai populiarus Lietuvoje. Taigi sudedame čia savo bulves, ko reikia bulvėm, reikia tamsios aplinkos ir reikia, kad šiek tiek kvėpuotų. Kaip tik štai čia yra skilutės, jeigu matote jas, galima atidaryti, įkišti ranką, įsiimti bulvę ir puikiausiai ją naudoti savo maisto gamybę. Dengti atidengus, jūs galite viską švariai išplauti, o štai šitas gražuolis, kuris yra mano rankose, Chop kolektorius gali būti naudojamas labai įvairiai. Jūs galite naudoti ir laikymui, bet jisai kurtas toksai kaip mobili šiukšlių dėžė. Jeigu jūs kažką tai gaminate, jūs galite, pavyzdžiui, skutat bulves, skutat jas ir čia metat šiukšlės netgi prisikabinę ant stalčiaus jį, arba galite prisikabinę ant stalčiaus jį turėti, kai kažką gaminat, sudėti visokius likučius, arba galite pjaustyti daržovės, dėti į jį ir paskui puikiausiai viską perdėti į puodą ir labai patogu dengti lygiai. Taip pat galite naudoti panašią paskirtimą, tai yra ir kaip padėklą susidėti ir kaip uždengti, jisai telpa į kampą ar kriauklės ar kažkur ten stalviršio, irgi puikiai galite tokiu būdu laikyti. Taigi turim tobulų, tobuliausią rinkinuką, bulvių dėžė ir Chop kolektorius. Ir tai dar ne viskas. Kai mes kažką tai gaminame, mums visada reikia įrankių. Ta pati spalva, kaip bulvių dėžės ir Chop kolektorius daiktas, mes turime įrankių rinkinį, į kurį sudėta patys populiariausi rinkiniai ir įrankiai ir labai patogi dėtuvė. Tiesa, viršų nuo dėtuvės jūs galite užsidėti ant mažesnio kubiks indelio, ir turėsite tokį kaip ir indelį susidėti stalo įrankiam, ar netgi pieštukam ar kažkam tai kitam. Taigi pažiūrėkim, kokius mes turime įrankius mūsų štai šitam rinkinyje. Visada virtuvėje reikia mentelės.
Su mentele mes vartome blynus, vartom kotletus, vartom visokius dalykus, ką kepame keptuvėje. Taip, jeigu mes verdam virtinukus, koldūnus, kiaušinius, funkt, juos reikia išimti, turim puikų didelį platų kiaurindį, kuris puikiai atitinka puodo dugną, tai mes puikiai galėsime išdėti viską į dėlį. Turim tokį, o, kaip aš ir gerai matau, turim tokį protingą šaukštą, suskylę per vidurį, ir kiti sako, nu kam reikia šaukštą padaryti skylę. Viskas labai apgalvota. Kai jūs verdat košę, uogienę darot kokį daržovių troškinį, jeigu jūs norite pamaišyti šaukštų, visada yra pasipriešinimas. Tai per skylę išeina, praeina košė, praeina uogienė ir jums daug lengviau maišyti. Priekyje yra va tokia maža vieta. Jeigu aš, pavyzdžiui, verdu ką nors ir noriu paragauti, ar ne per sūrų, ar ne per saldų, ar dar kažkas, punk, paimu, kadangi čia yra nedaug, viskas labai greit atvėsta, aš galiu puikiausiai savo paragauti. Taigi turim protingą šaukštą su skylė, dar liko trys įrankiai, mažai samtuką, bum, kokiai sriubai serviruoti, ar kompotui, ar kažkam tai kitam, idealus reikalas, plonoje silikoninė mentelė, kai man reikia kažką išvalyti iš stiklainiukų, reikalingas dalykas. Na ir vienas iš mano mėgstamiausių gaminių, tai žnyplės, kurias sujungus jūs gaunat plastišką įrankį, su kuriuo labai patogu paimti salotas, paimti dešrelę, atvers kotletą keptuvį ir visus kitus dalykus, kuriuos mums reikia daryti, jūs galite daryti arba sujungę, arba padaliniai dvidelės. Ir šitas įrankių rinkinys supakuotas į gražią dėžutę, tai bus puiki dovana kažkam, kam jūs norite padovanoti. Jeigu kalbant apie dovanas, birželis ir visa vasara yra vestuvių metai. Ir manau, kad daugelis jaunavedžių mielai apsidžiaugtų gavę labai gerą keptuvę dovanų. Mes turime pasiūlymą keptuvę ir puodą iš naujosios supervarės serijos, kuri visa yra juoda. Vidus yra dengtas eterno danga, taigi saugokite nuo metalinių įrankių, tam kad reikėtų įsigyti plastikinius įrankius, kad galėtume tvarkyti. Jie visi yra 5 sluoksniai ir dugne keptuvės yra tokia, ir puodo dugne yra tokia kaip aliuminio kapsulė, kurie labai gerai sukaupė šilumą. Taigi kepant jūsų produktas iškeps tobuliausiai. Geresnės keptuvės aš nesu turėjus, džiaugiuosi, naudoju ją kiekvieną dieną. Taigi turim 28 cm keptuvę ir tokio pat principo turime 1,4 litro puodą su tokiu pačiu padengimu, kuris gali būti keptuvės padėjėjas. Gal mums reikia paspirkinti kokius nors svogūniukus, morkytės pakepinti ar lašinukus pakepinti kokiam ten prie cepelinų, ar elementariai įsivirti kiaušinį ar pasišildyti sriubą. Tokiu būdu jums padės mažuliukas kočias serijos puodas 1,4 litro. Galima įsigyti atskirai, arba galima įsigyti kartu, gerokai sutaupant. Jie supakuoti į gražias dėžes, tai mums reiks tik perišti kaspiną ir nešti vestuvininkų ar jubiliatų dovanų. Pasiūlymas puikus. Bet jeigu jūs norėsite gražiai supakuoti dovaną kokią nors mažesnę, mūsų visi svečiai arba jūsų svečiai norės supakuoti, gali įsigyti štai tokį gražų krepšį ir jį naudoti ar tai savo supakuoti kažkam tai dovaną. Na ir dar porą dalykų liko ant mano stalo, apie kuriuos aš nepakalbėjau, nes vasara visur migruojame. Tai pležas, tai miškas, tai gamta, o aišku ir į darbą einame ir daug kur mums reikia neštis maistą. Mes turime du rinkinukus. Vienas rinkinukas mes kažkodėl dažniausiai vadiname vyrišką dėžutę, štai šitą, gal dėl to, kad juoda, gal dėl to, kad didelė. Bet žinau, kad puikiausiai mėgsta ir moteris, ir vaikai, ir jaunimas. Tai yra didelė užkandžių dėžutė, turinti tokią lentyną. Dėžutę galima naudoti ir be lentynos, va taip jūs puikiausiai galite sudėti savo užkandžius, sumuštinius ar kažkokius kitus dalykus, kažkokius kokius ir nešti. Arba galite naudoti lentyną keliais būdais. Jeigu aš įdedu lentyną taip, pavyzdžiui, apačioj sudėjau kokius pyragėlius, čia įdėsiu obolį su jogurto indeliu, čia įdėsiu sumuštinį, uždarysiu ir turėsiu visą vertius vietus, kai aš jau norėsiu kažkur tai užkąsti. Arba aš galiu visiškai padaryti dėžutę dviejų aukštų, šitą lentyną atlenkti, ją įstatyti štai čia, apačioj turiu vieną erdvę, kur aš galiu susidėti pačius sumuštinius, o gal čia susidėsiu kokius nors. Arba pačioj susidėsiu užkandžius kokius, šiai susidėsiu vieno pyragėlį, čia susidėsiu sumuštinį. Na jau jūsų valia, ką susidėsite. Ir spalviškai puikiai priderinta 750 ml žalia gertuvė su turkijos spalvos dangteliu. Jeigu jūs norėsite vandenį serviruoti į stalą, netgi prie puikiosios Allegro serijos šita gertuvė tiks arba sultis kokias ir galėsite puikiausiai paserviruoti.
Na ir mūsų mažyliam mes turim ypatingą pasiūlymą. Tai gražias žydras dėžutės su tokiais piratų jūros vaizdais. Ir manau, kad kiekvienas mažylis džiaugsis, kai mama kur nors parke jam iš dėžutės ištrauks kokį užkandį. Taip pat galėsi mokyklą nešti tą dėžutę. Ar kokius riešutukus, ar tai sausainiukus yra patogus užrakinimas. O į kelionę važiuojant taip pat galima susidėti mergyčių visokias gumytės ir visokias kitokias smulkmenas. Taip pat puikiai dėžutė tinka sudėti įvairiausius pieštukus, krydelės piešimo įvairiausius trintukus. Tai yra jūsų mažylis taip pat mokės tvarkingai susidėti viską, jeigu jis turės savo dėžutės, į kurias galės puikiausiai dėti savo visas smulkmenas, nebūtinai maistą. Taigi štai tokio gėrio mes turime ant štai šito stalo. Viską galėsite rasti brošiūroje, ją rasite internete. Galėsite pavartyti, apžiūrėti, matyti visas kainas ir visus pasiūlymus. Bet taip pat nepamirškite, kad mes turime puikius katalogo pasiūlymus, kurie galioja iki rudens. Tai iki rudens jūs dar galite pasinaudoti tobulais Tupperware katalogo pasiūlymais. Ir jeigu jūs esate Tupperware demonstruotas, nepamirškite užsidirbti visų aktyvumo dovanų. Man po dešinę pusę. Ir po kairę pusę yra tai, ką gali gauti Tupperware demonstruotojai ir vadovas. Čia pasiūlymas tik vadovėm. Oh, kokie tobulai gražus. Čia pasiūlymai ir vadovėm ir demonstruotojam. Taigi, jeigu jūs dar nesate Tupperware demonstruotojas, kviečiame prisijungti į mūsų šaunią komandą ir mėgautis darbuojantis Tupperware. Iki pasimatymų!